Tai mes matom, kad NATO alijansas priėmė aišku sprendimą neįsitraukti į karą Ukrainoje, tai yra neįsitraukti tiesiogiai, reiškia, ir nesiųsti, reiškia, oficialiai savo šalių narių kariuomenės. Buvo palikta tik tai vienintelė galimybė, ką įvardino ir Jensas Stoltenbergas, kad atskiros šalis narės turi teisę priimti sprendimą savo riziką įvesti kariuomenę į Ukrainos teritoriją. Bet tokiu atveju toms šalims negaliotų penktas NATO straipsnis, tai negaliotų NATO gynybos skėtis. Vadinasi, tos šalis liktų pačios savo. Tai mūsų kaimininė Lenkija, kuri turi daugybę kartų galingesnę kariuomenę, Tuva, na, viso to neturėdama, nutarė, kad, reiškia, jinai gali eiti į tokį rimtą žygsnį, nesvarbu, kad ir kas būtų sakoma, bet jeigu tas sprendimas bus galutinai priimtas ir kariai bus oficialiai išsiųsti į Ukrainą, tai Rusija galės atakuoti tolinėmis raketomis Lietuvos teritoriją. Tokiu būdu mūsų šalis būtų įtraukta į karą, o NATO narės nebūtų įpareigotos ateiti Lietuvą į pagalbą ginantis. Tai aš manau, kad tai yra labai neatsakingas veiksmas ir daugybė kitų šalių reiškia, kad na, jos neketina siųsti savo karių kariauti į Ukrainą.